Mano tėtis Gintautas Vaitkevičius. Aš niekada gyvenime nenustosiu didžiuotis, kad turėjau tokį tėvą. Niekada gyvenime nenustosiu didžiuotis, kad jis turėjo jus. Aš labai nuoširdžiai, iš savo jaunos, bet tikrai nemažos širdies, labai dėkoju kiekvienam, kas buvote mano tėčio gyvenimo dalim, kas esate čia šiandieną, kas buvote visus šios metus, kurie buvo tikrai sunkus šalia mano šeimos, kai mes netekom šeimos galvos. Aš labai nuoširdžiai noriu padėkoti. Ačiū labai visiems. Žinote, niekada nesinorėjo sureikšminti vieno žmogaus. Niekada to nenorėjo ir Gintautas, jūs turbūt tai puikiai žinote. Bet tie metai jūsų istorijos, kasdien mane lydinčios, kasdien aš vis girdėjau istorijas susijusias su mano tėvu, jos ar linksmos, ar liūdnesnės. Dar vakar gavau žinutę su padėka man, kad mano tėtis kažkam kažkada padėjo. Patikėkite, tai beprotiškai įkvėpė. Mano tėtis niekada negyveno sau, jis visada gyveno kitiems. Šiandien mes padėsim trims vaikams. Mes padėsim Ginto vardu, Žemynai, Martynui, Daniliui. Jie visi sunkiai serga, bet kad ir jo nebėra, mes išpildėm jo, manau, pačią didžiausią svajonę – padėti. Dar kartą labai dėkoju. Kviečiu visus atsiminti, nepamirškit nusišypsoti ir kaip Montė atsipasakyt, nepakriukt susirinkum. Noriu padainuoti savo abiems tėvams. Bičiuliai, padėkit man. Kiekviena diena vis sunkesnė, mano jausmas toks gilus, tai dėl tavęs. Žalios tavo akys lyg pavasaris, kiek jos turi paslapčių, žinai. Aukštai, širdis ten nori būti tavo amžinai, nes tai tik tu, tik tu mane valdai. Tu tik viena tokia, bet ko aš laimės nerandu, tik su tavimi ištirpsta milijonus valandų, nes be tavęs, tik tai tavęs, manęs nebus. Thank you.
Edita. Lino kūryba.